pajaus, kaip jaučiasi tiesiog, vat, noro nebuvimas. Nes jo, autentiškumas, iš tikrųjų, tas tyriausias autentiškumas, jis būtent ir ateina iš ramybės. Tai jo, tai tu turi kaip ir pamatyti, kad tas poreikis žinoti irgi ateina ne iš autentiškos. Nu, tokios, gal viskas ateina iš autentiškos vietos, jo, nes jo, tu esi viskas, bet iš tokios labiau perkreiptos, vat vėlgi per visokius minčių filtrus, susimaišymą, vat kas aš esu, kur ten tas autentiškumas, gal aš neautentiškas, vat tas nuolat, ir čia galima iki begalybės taip savim abejoti, kol tu pavargsti ir galiausiai man nebesvarbu, tiesiog viskas. Ir va čia tada įvyksta tas nuostabus paradoksas, kad kada paleidi poreikį žinoti, tu natūraliai atrandi save tame autentiškume. Jo, galim ir dabar suteikti tam erdvės. Jo, čia paradoksas, kad tu turi šis pamiršti apie šitą sąvoką autentiškumas. Ir tada tu labiausiai pradėsi tai ir įkūnyti. Nes čia jau čia protas užsikabina ant idėjos, autentiškumas, galbūt aš nepakankamai autentiškas ir taip toliau ir prasideda visa šita virtuvė. Jo, čia kaip sakoma, jeigu manai, kad pagavai davą, tai tu iš tikrųjų pametei. Tai yra nepagaunamas, neapčiuopiamas dalykas. O to pačiu ir nepaneigiamas visą laiką čia esantis gyvas dalykas. O tas autentiškumas irgi yra gyvas iš momento į momentą vis kitoks.